kuris slepia galvą. Aš irgi generolo Hodžeso, šiaip istorija biskai gilesnė, negu jums atrodo iš šono, reiškia. Pradėkime nuo to, kad tas forumas, kuris organizavo, neaišku, kaip, pažiūrėjau, manęs ten nepakvietė, generolo Žuko, žinau, irgi nepakvietė, reiškia, šalia Hodžeso. Pulkininkai, matai, mes per aukštai. Aš nežinau, reiškia, ar Hodžeso, kiek aš žinau, su kariuomenės vadu irgi nebuvo supažindintas ir nebuvo pristatytas ir nebuvo. Ne, čia ne ambicijos. Nes, reiškia, nežiūrint to, kad Hodžesas labai pagyrė Lietuvos kariuomenę, pradėkime tą, ką jeigu jau ką sakė, tai ką sakė. Tai Hodžesas pakankamai kritiškai į mūsų gynybinę politiką atreagavo. Karius jisai pagyrė. Ir labai, bet karius ir kariuomenė, jisai ir kariuomenės vadovybė beje irgi, ir tą, ką kariuomenė daro, labai pagyrė. Bet netyčia, o čia dėl neinformatumo, reiškia, jisai vis dėlto tam tikrus akmenis numetė. Tai yra, pavyzdžiui, pasibuvo pasakyta, reiškia, apie tai, kad nevyksta rezervų rengimas. Nu, tai yra ne tik, kad ne visai teisybė, tai yra brėdas. Reiškia, nes jisai grinai amerikietiškai pažiūrėjo. Pas amerikiečius yra proftarnyba. Ir ten tada pas jos rezervas yra nasgvardija. Ir taip toliau, reiškia, pas mus yra šaukimas. Tai šauktinis yra rezervų rengimas, pradėkim nuo to. Antras dalykas, vėlgi, reiškia, vien pernai arti 3000, reiškia, ta refresh treningas buvo padarytas. Ir taip toliau. Tai vat šito Hodžesui kažkaip tai nepateikė, kitaip jis galbūt ir to. Paskui, reiškia, reakcija, reiškia, kurie buvo į karius, reiškia, tai apie tai, kad nėra kur, dėl brigados, jeigu dar leisite, aš tai labai gerai pasakysiu, ką norėjau, jau pasikartosiu jo repeticijas matys su Diorom, reiškia, tai aš jau sakiau ne kartą, reiškia, bet, pavyzdžiui, dėl poligono, tai jis nėra labai teisus, reiškia, nes tarybiniais laikais Lietuvoje buvo 5 divizijos, reiškia, o didžiausias poligonas Pabradės, kai buvo ir tai buvo. Tai ir ten yra bataliono grupės ir taip toliau, jo, reiškia. Tai esmė tame, reiškia, kad Hodžesas turėtų žinot, kaip tarnavęs Europoje, nes Amerikoje, Kanadoje, tokių problemų nėra. Ten teritorijos milžiniškos. Europoje nėra valstybių, išskyrus galbūt Lenkiją, kur galima būtų išskleisti brigadą. Ir šitoje vietoje dabar darosi taip, reiškia, kad tas akmuo, kaip pomestas truputį link kariškių gaunasi, bet de facto yra pas mus normaliai. Reiškia, aišku, reikia tikrai padidinti poligonų mūsų ir mokymo laukų teritorijas, kas pavaliai darosi. Reiškia, bet kada kalbam apie stambius dalykus, tai čia gal žmonės turėtų žinoti ir ministras pirmoji lėjai, kuris pinigus dalina. Kad treiningas kainuoja. Ir, pavyzdžiui, Olandijos naikintuvų lakūnai žemų skrydžių atlieka Kanadui. Ne Olandijoje, tengi nepaskraidysi apačioje ir taip toliau. Valūnai trūdo. Jo, reiškia, bet kada mes grįžtam prie to, ką sakė generolas Hodžesas, tai, nu, aš ten vos ne prie kiekvienos rankos. Aš norėčiau dabar trumpam, kad jūs paprašytumėt mūsų gerbiamų žiūrovų, manęs neklausiu, kad tų laikų atsirastų. Gerbiami žiūrovų, padėkit tų laiką generolui, reiškia, tai nors ir atsargos. Ir kariuomeniai teisingai, reiškia, ir kariuomeniai, ir mūsų vadui, reiškia, kuris, žinau, kad kariuomenė ypatingai aukštai vertinamas kaip personalė, kaip vadas, kaip kompetencija ir taip toliau. Ir savanoriai, reiškia. Jeigu ne man, tai va. Nu, ir rūtai irgi padėkit. Ai, tai va, aš jiems atsibuodau. Puiku. Tai, o tai va, tai aš patai man labiausiai ir patiko Hodžeso būtent kaip strategiškai mąstančio generolo, būtent apie strategiją, kuris buvo nukreipta jo kritika būtent į mūsų ne vien į krašto apsaugos ministro, bet ir į vyriausybės, kadangi jie atsakingi yra už, pirmiausia, už koordinuota užsienio reikalų ministerija, už koordinaciją su Baltijos šalimis visom, nu, apie ginkluotę, taip toliau, antrą bendradarbiavimą su Lenkija, na, ir aišku, tie visi dalykai kaip gėdingi Rail Baltica, kaip pavyzdžiui, 30 metų statom šitą, žodžiu, ir geležinkelio liniją su Europa, ir iki šiol, ką pasakė Skuodis, Marius, susisiekimo ministras, baigta bus 2030 metais.
Gal, tai ar mes turim tiek laiko? Ne, tai generuoti? Žiūrėkit, pradėkime. Čia, šiaip tai diskusija šita, jūs tiek laiko neturit, kiek galim padiskutuoti. Galbūt pradėkime, kada kalbėjom apie gerus darbus, kas atvedė mus į šitą vat, labai apgailėtiną saugumo situaciją šiandien. Reiškia, vėl, reiškia, vat aš vakar per forumą net neišlaikiau, pasakiau, reiškia, juk žiūrėkit, reiškia, gaila, kad mūsų klausytojai nelabai gerai išgirdo, ką pasakė vokiečiai. Tikrai gal jie ir išgirdo, bet jie turbūt nelabai suvokė. Nes mūsiškiai visi sako, čia viskas tvarkoj. Vokiečiai finalikai pasakė, tegul NATO sprendžia. Toks, mano žiniom, reiškia, gal klystų. Tai bet mažai kas dalyvavo NATO karinio komiteto posėdžiuose ir NATO tą pajėgų generavimo procese. NATO neturi jokių įgaliojimų ir jėgos paspaus nei vienos valstybės, tame tarpe net Lietuvos, dėl PRT, pavyzdžiui. Taip. Ir vokiečių paspaus dėl brigados, tai vokiečiai brigada, kurią išskiria mum, buvo savanoriškas Vokietijos kaip valstybės sprendimas. Ir jeigu kažkas tai kažką tai netenkina, man patiko, kaip gerbiamas Kasčiūnas vakar net gydavė receptą, kas kiek rotuotis ir taip toliau. Aš čia vedu į kitą, bet reiškia, pasakymas, kad tegul NATO sprendžia, man atrodo labai apgailėtinai mum, lietuviam, todėl, kad NATO tikrai nespręs. O reikėjo, jeigu netenkina kažkas, tai važiuoti Bundesverą, reiškia, važiuoti į Bundestagą, tyliai kalbėti ir ne, čia nais nedrebinti oro. Tai žiūrėkit, tai yra pirmiausia, kodėl nesėdi per visą kadenciją Marius Skuodis ir su Šimonyte ir aukščiau pirmiausia Varšoj dėl Rail Baltica su Lenkija, kodėl nesėdi ir nesikalba, kodėl... Todėl, kad Facebook'e sėdi. Taip, ir antra, kodėl irgi ir nieks nekelia triukšmo, taip pat opozicija, jeigu pasakoma, kad mes turėsime infrastruktūrą vokiečių brigadai kareivinės ir visą kitą tik 2026 metais. Tik neturėsime 2026 metais. Tai va, tai, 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 tai o po to mes pradėjom diskusijas viduje ir dar su Vokietijos vyriausybė. Ir dar su vyriausybė. Taip, ten apsilaisti tik kečipų. Aš laukiu, kol galima bus pasakyti. Tai Tokie dalykai yra pirmiausia priklauso nuo politikų, o paskui jau tai kariškiai. Vat čia truputį, nu, žiūrėkit, gal pradėkim taip, reiškia, tikrai turiu nemažą patirtį, ir žinot, kas kaip įdomu, ir NATO patirtį turiu. Tai nevėl tu generolas. Jo, nu, nevėl tu generolas, ir vat karinio komiteto narys 5 metus per, tik mūsų politikų dėka netapo NATO karinio komiteto pirmininkų, reiškia, ta daug kas žino, reiškia, bet... Tik mūsų politikų dėka. Tai čia gerai, nu, ta prasme, tai... Pasitengė. Ne visų politikų. Nu, kur, bet nesvarbu, nu, netapau, negalima pikti už tai, ko netapai. Bet aš ta prasme turiu meni, kad aš labai neblogai išmanau tą visą sistemą ir tą visą, reiškia, tas visas procedūras. Matot, pas mus dėja, mūsų politikai neišaugo tie, kurie šiandien valdžioja, aš turiu minį. Šiaip yra tokių partijų, pradėjo regionų partija, valstiečių partija, krikščionių sąjunga, galėčiau vardinti tų rimtų, bet jie nesisteminiai. Va, reiškia, tai, reiškia, neišaugo iš tų, reiškia, sakysim, tarybinių kelnaičių. Jeigu galima, Rūta, tokį jokingą, nu, atvejį tokį anekdotinį. Nešvankus tiesiog. Ne, svankus, laikyt. Laikai ir... Generolas, aš nemoku nešvankiai, nu, moku tiesą, reiškia. Nu, ta labą dieną. Dar, kada tapau vadu, reiškia, tai taip, reiškia, nors gal apsėsiu be pavadžių. Tai gerai, anekdotą. Gal, tai va čia tas atvejis, kur yra anekdotinis, reiškia, žinot, kažkur tai, reiškia, gal po... 2 ar 3 savaičių kažkur, tai užėjo pas mane vienas toks veikėjas iš ministerijos civilis, jaunas toks, aš jaunas buvau. Krašto apsaugos. Jo, iš krašto apsaugos, aš jaunas, o tas tai dar pats anas, taip kojant kojas užsimėtė. Generolė sako, man prašau praneškite ten dėl kažko tai. Aš sėdžiu, sakau, jums sakau, ką padaryti? Sako, man informuokit mane, sako, reiškia, apie ten kažką, aš jau dabar neatsimenu ką. Aš sėdžiu, sakau, jaunolį, jūs sakau, nieko, krantų nesupainėjot, jūs pas ką atėjot. Sako, aš pas jūs pas kariuomenės vadą. Sako, nu ir sakau, ko jūs iš manęs norit. Sako, tiesiog jums norim paaiškinti apie civilių kontrolės principus. Tada aš sakau, klausyk, jaunolį, dabar sakau, tu atsikeli čia, apsisuki ir tiesiai per tas durys išeini. Jeigu per 30 sekundžių neužeisiu, aš paskambysiu, užeisiu adjutantą su padėsiu ir tau padės. Ir sakau, dar pagreitį suteiks. Sakau, ir apie civilių kontrolę, reiškia, tai esmė tame, žiūrėkit, man... Kada, ir išėjo?
tai greitai išėjo, reiškia, labai neteko palidėti, bet išėjo. Tiesa, per 5 metus aš sutvarkiau taip, kad tas konkrečiai žmogus pas mane kabinėje daugiau niekada nepapuolė. Nes, nu, jis nežino, kas atlieka kariuomenėje vadų civilių kontrolę. Ir jeigu... Bet gal taip pat netapo NATO vadu? Ne, tai jisai per mažas buvo. Bet esmė yra tame, reiškia, žiūrėkit, vat būtent kada ėjo kalba apie karinio komiteto pirmininko poziciją, tai lankiausi Britanijoje ir su manim užsinorėjo susitikti britų ministras. Kas labai nebūdinga, nes britų ministras su kariuomenės vadais nesusitinka. Išimties tvarka gali su amerikiečiu susitikti, nes yra apie ką kalbėti. O britų ministrui su Lietuvos kariuomenės vadu nėra apie ką kalbėti. O jisai užsinorėjo. Ir tenai jis paskui tik man papasako, tas seras Džiokas, reiškia, kolega mano, kurio beje iniciatyva viena ir buvo, reiškia, dėl šito. Kaip suvė, tai taip įdomiai suvedė, reiškia, mes skridome į kažkokias pratybas, kažkaip netyčia su ministrui vienas liktas pratybų polio. Ir 2 valandas praskridome ir pakalbėjome. Ir jis taip įsakė, sako, aš šiaip nesu, bet sako, man įdomu, kas tas generolas lietuvis, apie kurį, sako, Džiokas, taip sako, daug pasakojo, reiškia, tai. Nu ir pakalbėjome. Ir aš supratau, kame prasmė. Tas ministras, jisai kariuomenė nesirūpina. Kas kapirks, pas mus bokserius perka prezidentė, reiškia, prieš lėktuvinės ministrai ir dar kažkas, tai, o ten taip nėra. Ta prasme, ministras turi kom užsiimta vadinamą gynybą, o čia ką mes sakom, Rail Baltija, tai yra ministrų, tai ne kariuomenės vado. Visuotinis rengimas. Patriotinis auklėjimas, tie 14%, mane kritikavo vakar, sako, baikit kokie 14, 36 dar pasiruošė ginti ten ginklų. Ogi aš atsimenu, ir jūs gerai atsimenu, kažkur 92-ais tai būdo 80+, pasiruošė ginti, kiek gings matysim. O dabar netgi nepasako, kad aš gink. Ir jeigu, reiškia, iš aukštų politikų mes išgirstam, kad 21 amžius yra liberalios demokratijos amžius ir tokie suvokimai kaip tėvynė, šeima, reiškia, yra, reiškia, marginalizmas. Nu, tai atleiskit, reiškia, tada, reiškia. Tai, noriu jūs į vėžęs gražinti. Nu, tai va, tai kur jūs vedu? Ne, nu, tai jau, aš vedu į tai, kad tą, ką Amerikos generolas pasakė apie politikus, reiškia, apie kariškius, ką pasakė dalis teisybės ir tą, ką dėl rengimų taip toliau, jis nepasakė, nes organizatoriai nemalonėjo jam suorganizuoti su kariuomenės susitikimu. Bet apie politikus yra pilna teisybė. Tai pradėkim to, kad mūsų valstybė į apgailėtiną saugumo situaciją atvedė mūsų politikai. Kaip aš minėjau, vertybės, tik tai neaišku kokios, gal pas mane, pavyzdžiui, ir pas gerbiamą Landsbergį ir Šimonytę skirtingos vertybės, reiškia, bet dar grįšiu pasikartot, kaip sakiau, repeticijas matas studijorum, tai, kad Baltarusija šiandien yra Rusijos gubernija ir kad Lukašenka nėra nepriklausomas vadovas ir kad Baltarusija nėra valstybė, tai mes turim padėkoti mūsų vertybininkam ir mūsų politikai. Ir kad šiandien Lukašenka nesprendžia klausimą. Vat nežinau, ar skaitėt mano postą, bet man keista, kodėl visi taip ramiai reaguoja. Dabar jau nebejotinai vasarą atsiras taktinis brandolinis ginklas, o gal ir operacinis, kas ten žino koks. Bet pozicijas ruošia rusų žmonės, ne baltarusai. Ne? Reiškia, kaip jums atrodo, kas operuos to ginklu? Rusų karininkai, tikrai ne baltarusai. Taip. O kam atiduota teisė panaudojimo? Lukašenkai. Nu, iš Putino, reiškia, kalbu Lukašenkai. Negi jūs tikit, kad rusų karininkas, kuris sėdi prie knopkės, paklausys kažkokio Lukašenkos? Ne. Tai jam neteisė atiduota, žmonės brangus lietuviai, supraskim, jam atiduoda prisimtas supirkimo užėjus. Nes rusų karininkas, sėdintis prie knopkės, paklausys tik tai savo ruso vado. O jau. Paskui bus labai, pasakyt, klausykit, čia ne prie ko. Tai va čia jūsų arija, dėl kurios mes ir laukime. Nors labai mėgtų, kaip pakeitė mūsų saugumo situaciją, va šitas sprendimas Putino perkelti taktinį branduolinį ginklą į Baltarusiją? Labai stipriai. Pradėkim nuo to, reiškia, Baltarusijos perėjimas į Rusijos pusę. Tai buvo pirmas žingsnis, kuris mūsų saugumo padarė labai apgailėtiną. O tas žingsnis, kad Putinas jau turi, ar panaudos, ar nepanaudos, aš irgi nu, vis dėlto tikiuosi, reiškia, kad kažkoks tai iš blaivas protas dar yra likęs, reiškia, bet mane neramina, reiškia, sakysim, NATO pozicija, kuri ir nu, praktiškai realiai jinai tokia ir turėtų būti. Tik tai ne viskas turi būti sakoma. Man šiaip daug kas nepatinka, reiškia, pavyzdžiui, man dabar grinai kaip generolui 10 metų taktikos strategijos ir operacinių menų mokiausi. Kaip galima šiandien pasakot, kurioje vietoje Ukraina to įsmoks?
Nu kaip, jūs man paaiškinkit, reiškia, nu čia tik tai, nu tipo, rusai ruoškite. Žurnalistai gali. Ne, tai žurnalistai taip, reiškia, bet jeigu dabar visas pasaulis vakarų kalba apie tai, kad laukiam pavasarinio Ukrainos polimo ir greičiausiai Mariupolis, greičiausiai, jau kryptis, kitaip sakant, kebra, nu aišku, gal kryptis, nu bet man... Gal meluoja, dažniausiai meluoja tokios reikia. Nu meluoja. Bet žiūrėkit, man, ja, labai toksai bendras šnekėjimas, mane domina kitas dalykas. Hodžinsas, iš tikrųjų, jūs jį sukritikavote pirmą šią mūsų studiją. Ne, nesukritikavau, aš tiesiog pasakiau, kad aš mes girdėjom, ką jis pasakė, mes girdėjom, bet jis sakė tokius esminius dalykus apie nesuderintas, nesuderintą ginkluotę ir panašiai. Ir staiga politiko, toksai įtakingas žurnalas, parašo Briuselio tokį dalyką, kad Lietuva, Latvija ir Estija, paduodamos Europos Briuseliui kompensacijom į tą taikos fondą už paramą Ukrainai sąskaitas, jie jas klastoja. Tai yra, nu vat, atiduoda seną daiktą, o paima už naują. Vat šitie, šitie... Atstatyti naujų. Taip, jo, bet tai čia yra vat, kiek tai pagerina mūsų, ir mano klausimas yra, tai tokiu atveju mes pasodinom šitą veikėją, kuris yra Nušauskas, kuriuo pasitikė kaip gerai vykdančių savo pareigas 2,9% Lietuvos gyventojų, jie traktuoja kaip geriausiai atstovauja jų interesus, ir šitas veikėjas sėdė ant milijardų, tai ką sėdė ant perka? Kur tie milijardai? Kur... Nu, dėja, taip, tai pradėjo nuo to, reiškia, tai ir statybos dabar, reiškia, nu, matot, vakar, kada kalbėjom, reiškia, tai irgi, tipo, ir diviziją kursim, ir brigadą statysim, reiškia, ten gal žmonės nelabai gerai supranta, kas per diviziją, nes klausimas, ne, jūs man paaiškinkit, ką mes perkam, nu, iš kur aš žinau, ką mes perkam, tai va, su kuo mes derinam šitos dalykus. Bet, ne, aš kitaip, nu. kitaip patiksiu klausimą. Krašto apsaugos apsaugai, lyginant su jūsų, nu, tai yra įvyko lūžis. Finansavimas yra... Tai yra ačiū Dievui. Milžiniškas. Dabar yra 2,5. Ar įvyko toks pats adekvatus lūžis ir krašto apsaugos sistemai? Aš galiu pasakyti, reiškia, vat, ačiū generolų Strupšys, reiškia, kartais generolų klubą, reiškia, pakvečia į dalinius. Mes taip. Nuvažiuojam ir rodo, demonstruoja. Atvirai kalbant, su baltu pavydu žiūriu tą, kad turi kariuomenė šiandien. Tiek, kiek yra įmanoma, kada pristato, kokie planai yra įsigymų, būtent ginkluotės, reiškia, irgi yra malonu. Ir to prasme, kariuomenė turi pakankamai rimtus planus ir prieš lėktuvinės gynybos, ir prieš tankinės. Ir juk mes tiesiog nesuprantam kartais, kad vat, mes ten Patriotus tai nusipirksim, kad tas Patriot 500 milijardų kainuoja, tai niekas negalvoja, reiškia, apie tai. Arba ten naikintuvus, arba dar kažką, tai dar kažką. Kitaip, kariuomenė yra neabejotinai. Aš kodėl pradėjau. Bet perka. Perka, taip, ir kariuomenė neblogai gana perka, reiškia, bet kodėl pradėjo nuo civilių kontrolės, reiškia, tai kada pas mus politika užsims politiką, o kariuomenė užsims kariuomenė, tada pas mus tikrai bus tvarka. Kada pinigus valdys kariuomenės vadas, o ne ministras, o tai dabar už gynybą atsako kariuomenės vadas. O pinigai pas, pas ministrą arba pas viceministrą. Ir jie ten nori duoda, nori neduoda. Kur jūs matėt, kad gynybos tarybai spręstų bokserių klausimą? Baikit, reiškia, kitam pasaulyje ministras nesprendžia tokių klausimų, ta, kariuomenės vadas. Ta, bet jūs truputį užsiminėte, kad perkama ne prieš lėktuvinę gynybą. Bet kiek mes jau kalbame, gal mes klystame, kad mes, Lietuva, neturi patikimos prieš raketinės ir prieš... Tai niekas ir neslėpė, neturim, žinoma. Neturim, o vis perkam tankus, šarvuočius. Tai kodėl tu? Na, žiūrėkit, vat kas man nepatinka, reiškia, atvirai, kad man, ponas, ja, gerai, gerai. Tai jūs nepykit. Reiškia, kada žurnalistas pradeda svarstyti, ką geriau užsitikys. Ne, jūs turėjo meni. O paklaus, gali? Kada, jo, kada, reiškia... Galima paklausti, taip, kada Kasčiūnas pasakoja apie, reiškia, manegėjimo linijas, reiškia, ir apie tai, kaip vokiečių brigada turi rotuotis. Žiūrėkit, palikim tos klausimus kariuomenės vadui, žiūrėkit, aš pats buvau kariuomenės vadu. Ir tu vis tiek, kada sudarai, taip, tu priklausomai... Nepasitikim. Bet jeigu mes mūsų darbas yra gynybos, jeigu, nu. jeigu Kaliningrado sritis priparširuota į skanderių, kurie 500...
kilometrų spindulys jų yra. Vadinasi, visa Lietuva uždengta. Tai Lietuva keurai prašaudama, netgi praneša už artileriją. Ne, bet žiūrėkit, vakar per forumą irgi geras klausimas. O kaip su dronais? Tai dabar su dronais pagalvokim, o tada paklauskim, o kaip su Haimarsais? Pavyzdžiui, dar yra, kodėl Haimarsų dar nėra iki šiol? Ne, mes priešlėktuvinę gynybą. Ne. Tai o kodėl, kodėl konkrečiai priešlėktuvinę gynybą? Reiškia? Tai žiūrėkit, ta prasme, yra kariuomenės vystymo prioritetai, kurie yra sudėlioti, jie yra patvirtinti. Kokie? 30 metų. Nu, po 30 metų būsim Europos korporacijos dalys, jeigu aš neklystu, reiškia, tai nu, pagal mūsų vyriausybės matymą. Ne, bet yra... Reikia, nu, vyriausybės nebus. Matot, kad problema, kad tos prioritetus dėlioja ne tas, kam priklauso, reiškia, kitaip sakant, nes normaliam vakarų pasaulyje tos prioritetus dėlioja kariuomenės vadas. Taip. Pas mus dėlioja Kasčiūnas, Anušauskas, Šimonytė ir taip toliau, ir taip toliau. Jie ten dalinius išprašė iš kariuomenės savo. Tai šitoj vietoj aš sutinku su jumis nėra. Vieną galiu pasakyti. Reiškia, šarvočiai irgi be galo buvo reikalingi. Ar šitie, čia kitas klausimas, aš neslėpiu, kad aš labai kategoriškai prieš to šarvočių išėjau ir tas man kainavo asociacijos reiškia, nu, direktorius pareigų. Ir kita suma kokias buvo viskas ten? Ne, ten viskas labai paprasta, skirtumas. O tarp... kodėl pirko už didesnę kainą negu tuo metu? Tai jūs paklaukit. Ne, bet tai, o logika kokia yra? Vat logika tokių pirkimų, kada yra permokoma? Kas jos kontroliuoja? O logika yra tame, kad nieks nekontroliuoja ir kad nieks nesidu. Ir kada, reiškia, aš, pavyzdžiui, pakankamai esu, reiškia, gerbom Artūro Paulausko užpykęs, reiškia, jisai tada NSGK pirmininkas buvo, aš taip. Tikėjau, kad jisai, nu, man kažkaip atrodė sąžininkas žmogus, aš atėjau, pas jį padėjau, reiškia, visus dokumentus apie tai, kad, reiškia, permoka yra maždaug 200, tuo metu buvo apie 250 milijonų, nežinau, kom baigėsi, permoka, kad amerikiečių kompanija siūlė, reiškia, apie 50 surinkimo darbų atlikti Lietuvoje, Lietuvos kompanija, apie tai, kad, reiškia, darbo apie tai, kad General Dynamic pasiūlė 100% offsetą. Jeigu kas nežino, tai offsetas yra, jeigu viena valstybė iš kitos perka ginkluotę, tai 100% offsetą reiškia, kad ta valstybė įsipareigoja tokią pačią sumą, už kurią mes pirkom nupirkti, ne ginkluotės, ką nori, jogurtų gali nupirkti, jeigu reikia. Tai vat daug kas buvo ir man, kaip buvusiam vadui, buvo labai neaišku, reiškia, ir aš ten bandžiau pradžioje gražuoju, paskui, kada pamačiau, kad ne, tai pasakiau garsiai, reiškia, paskui, reiškia, nuo jau, reiškia... Ten merkelizmas buvo, ten Merkel reikėjo sulysti nu, tai, vieną vietą. Ne, tai nežinau, kam reikėjo, bet kada, reiškia, kada Seimo nacionalinio saugumo komiteto pirmininkas išklauso manęs, o paskui į tą posėdį, nu, manęs neprivalo, aišku, kvies, bet mane nepakvačia, o paskui pasako per televiziją, kad generolas šį truputį apsimelavo, nu, tai turėkit tos bokserius, ką man gaila. Ir visuomenė viskas tvarko, ir dabar tylu. Ne, nes bet visuomenė tai nežino, kaip bokserius. Jo, tai, ten yra... nu, kaip, nu, kodėl, aš pakankamai garsiai pasakiau, bet tai pasakė generolas. Ten taip, čia šitą istoriją buvo labai aiškiai. Bet esmė, tame bokserių pirkimas buvo teisingas. Tikrai ne bokserių, o šarvuočių. Taip. Nes mes turim atitikti, gal galę mes kalbam brigadą, taigi nedarykim. Kaip man vieną kartą vienas NATO generolas 22 metais pasakė, dar pulkininkų leitenantui. Sako, matot, sako kolega, sako, aš matau, kad jūs ir mes, sako, skirtingai suprantam, kas yra brigada. Tai aš jam tada patikau, suprantam tavęs vienodai, kas yra brigada. Ir patikėkit su savo išsilavinimu, aš labai gerai žinau, kas yra brigada. Tiesiog jūs ją turite, mes jūs ne. Tai čia tas pats. Tai generolė, viskas tvarka, mes tikrai neturim kompetencijos spręsti, žodžiu. Čia ne kritika buvo. Gerai, prieš lėktuvinę gynybą, bet aš vis tiek įsikibus. Bet mūsų kompetencija žurnalistų yra, jeigu permokama 10 arba procentų, bent jau 10 arba du kartus. Tačiau mūsų kompetencija. Ir, no, taip, ir ne tik tai tas. Ir tada vat, klausimas vėl grįžta prie to paties. Jeigu mes jau pasiekėm tokį laimėjimą visų politikų suteltom jėgom 2,5% pasiekėm finansavimą mūsų žodžiu svajonių, o ar tie šimtai milijonų panaudojami efektyviai yra ir pagal paskirtį ir tam, ar nėra jos dalis permokom ir atkatom vadinojus. Nes čia juokaujant, kad dabar rūtą atsivertum ten toliau, mūsų krašto apsaugos ministro viršui, pažiūrėkit, kokie jie žėrintys reitingai. Taip, jisai yra labai patikimas žmogus. Šiuo metu palankiai jį vertina 46,7%. Nu, tai gali būti... Vienintis, tai aš žodžiu, mano toks yra irgi juokas, kad mano taip
na, nuomonė. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas perėmęs krašto apsaugos ministeriją, jis iš karto suprato, kad šitoje ministerijoje pats svarbiausias yra strateginės komunikacijos ir viešųjų ryšių departamentas. O čia taip labai svarbus, bet ir, čia jisai tą didžiąją dalį krašto apsaugos biudžeto nukreipė būtent į viešosius ryšius ir PR. Ir už tai tokie vat, reitingai yra. Ir tarp kitų, netgi švalė Anušauskienės Facebooką nuo viso gėrimo. Jis ten buvo pridėjus nuotraukų, kur jinai su tuo geria, su nuo geria. Ir vat dabar jau išvalyta viskas. Aš, pavyzdžiui, gerdavau prieš 5 metus, tai ir buvo nuotraukos ir ką. Žiūrėkit, galbūt, o jūs labai teisingai gerai pasakėt, kad mes, žurnalistai, turim kelt klausimą. O galima paklausti, o kodėl unboxer jūs nekėlėt klausimą? O kodėl, kada, reiškia, kėlėm, pas mus Toyota spirko už milijoną vieną, reiškia, kurios iki pago nei vieną nedavažiavo būtent krizės atveju, kažkaip visą žiniasklaidą tylėjo. Ir taip toliau. Kodėl galų gale jūs, o tes, aš tai tikrai gerbiu žiniasklaidą, bet tiesa, kada buvo vadu, apie mane jūs gana neblogai kalbėjot, aš kitą dabar blogiau. Va, bet, gerai, kad telefoną pamiršau Tapinui, paskambinčiau ir paklausiu, kodėl tu tylėjai Tapinai? Jo, tai vot, galų gale, reiškia, apie Tapiną pas mane savo nuomonę dėja ne pati geriausia, reiškia, gal ne dėja, bet ne pati geriausia. Bet šitoj vietoj, kodėl jūs šiandien nekeliat klausimų, kodėl kariuomenės aprūpinimu neužsiima kariuomenės vadas? Aš nenoriu pasakyti, kad vienas labiau korumpuotas, kitas mažiau, bet turėkit omeny, kad kariuomenės vadas neturi jokio politinio intereso, kam nors, kur nors įlys, su vazelino ar be vazelino. Jis turi vieną interesą kurti Lietuvos kariuomenę ir organizuoti valstybės gynybą. Apie šaulius nežinau, kalbėsim. O politiniai aspektai turi, bet jeigu kariuomenės vadas valdytų pinigus, kaip tai yra senose NATO valstybėse, tada tas pats ministras galbūt neturėtų galimybės padaryti vieną ar kitą, bet turėtų pilną galimybę kontroliuot. Ir o kaip kontroliuotų, patikėkit man, nes jam reikėtų rodyti tą korupciją. O šito nėra.